vyksta darbai, reikalai. Ieškome smirsiu, kol jis tiek žiūrėjomės. Čia Aurimas sėdė. Jūs obi. Iš Čarlio, pavojo. Parodyk, ką mokė. Skirinavo darbo, kur nors iš šono nukeliavus. Dabar palikom mirsiuką CLK pas Liną, kuris čia yra šalia mūsų. Šiandien ganėtinai didį dieną. Šiandien pralaužinėsim ledus. Pralaužinėsim ledus su Šaro. Dar vieną audio atvažiavo. Jau taip pat bus jau spardavimuose. Labą dieną. Bandysim filmuoti. Irgi šūdus. Einam žiūrėti, kas su CLK. Tikiuos nieko rimto. Pacientas gyvens. Kas stogą nuleido? Aš. Aš sakiau, kad su kabriku nevažiuosiu su stogu. Jie kažką rado. Sukasi galvoje. Gyvendami iš kur bėga. Vairas stiprintuojas keistis. Einu, aš kad nekai kišim, man to dar yra. Pabandysim išpilti, pasižiūrėti, gal matysim kur bėga. Vykmės pasukios vairą, pasirgi. Man reikės atsisėsti ją? Jo, atsisėsti. Jeigu. O viešpatė. Oh my god. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Jų frazės nėra, kažkiek kaip įdėjau, bet sukiok visą laiką. Realiai jaučiuosi dabar kaip žiemą šerdavas, pištai lindavas. Linai gal čia dulkas reikėtų pravalyti. Manau, kad reikėtų nešti antakį. Tikiuosi, nėra ženklas, kad prasileisiu. Dabar nenorėčiau nukristi nuo pakelė. Tai kokio velnio jis tada ūžė? Pats tu oro prisigaudė. Panašu, kad su kolonėlė viskas gerai, kolonėlė sausa pilnai. Bėga arba per bakelį, arba per sujungimą tarp siurbio arba kelio. Nes per viršų nesimato, iš apačios siurblys irgi pats nu, nešlampa. O to pasitirėsim, ką paikim matyti. Padarysiu kažką nors naudingo. Garsai atrodo tikrai labai smagus. Dabar užgesi. Padarai tą. Keistai, iš kur atsiranda slėgis? Voštuvas užstrygęs. O, gavo mintį. Voštuvas užstrygęs. O kur jis stovi? Ant siurblio. Ant pačio siurblio? Jo. Reik bandyti iš UBR dalys atsivežti siurblį. Man patinka, kad šitą idėją jau skamba kaip planas. Panašku, kad p***a siurblį. There you go. Bėgi. Pakel kapotą, dabar iškart bėga, įdomu, tai kaip nesimato, aš nesuprantu. Gal senas išbeiginėja, bet jau... Nieko jau nesuprantu, žinau. Va taip ir būna su šiukšlė miško parta. Nieko, ką aš tiesiog manau, kad man šiuo metu tiesiog nesiseka. Taip jau yra, gali bandyti pasikeisti arba mirti iš pavydo. Bet mersą mes sutvarkysim. Dar mersą pakėdam? Nušarė, kaip gali? Nežinau, žinau, kažkokia... Anomalija. Nesisekas už tą mašiną. Žiūrėk, pas tai žmonės atvažiavo. Žiūrėk, alkūnę savo pasižiūrėk. Šokis. Tipo, žinai, priminimą savo. Spirk man. Atrodo, bėga, bet a, vėl vairas dingo, vėl skyšio nėra. Tai... Pabėgo Aurimas. Žodžiu, žiūrėsim patys. Gavau nusiskundimą iš Šarūno, kad jo GoPro neveikia. Ane? Bet čia ta, kurią filmuoja, ne? Ja, ta, kurią dabar filmuoja. Turėjau nufilmuoti, kaip važiuoju, pasiimti detalių. Pasiėmiau kitą mašiną, nes į mano netelpa. Turėjau ką pafilmuoti, bet GoPro mane pavedė. Aš kai toks specialistas. Dabar aš jau matau, kad aš jau orą filmuoju. Turėsiu atsisveikinti. Turėsime trumpam atsisveikinti. Užtrukome lygiai 2 minutės. Žiūrėk, ar kampai nekliūna, tą pusę. Leidžiu paviškį. Dar kol kas gerai, gerai, gerai. Gerai, gerai. O čia negerai. Ko čia likščiausias darbas suvedinėti? Mes dabar laukime Igną. Ignas tuoj atvažiuos ir jums kažką papasakos. Praeitoje serijoje sulaukite naujienų ir šioje serijoje irgi sulauksite naujienų. Aš tiesiog stebiuosi kartais nuo mūsų gyvenimo vingių. Kaip Šarai tavo mūsų tą idėją? Įdomi, įdomi. Čia jau daug geriau. Čia kažkas vyksta. Šalta čia pastatom gražio. Jei nedirbi, tai šalta. A, jeigu smegenys dirba, vis tiek šalta. Čia, čia veidrodėlį taip pat siunti? Blamo, originalu. Taip dar, žinok, nebuvau matęs. Ir papasakosi, ką sugalvoji? Netrukus. Dabar dėlioju. Aš nestoju, dėlioju. Dėliotas. Va, dėliotas. Aš praeitą kartą paėmėjau, užsidėjau pirštinės, pradėjom su Šaru nešt kapotą ir sakau, jo, majo,
kamerą. Na jau kamerą pasiėmė, nusiėmėjau pirštinės ir taip ir nebepamenu, kur aš įsidėjau. Džekit, ką mes turim? Kregždinės, kūpinės, sėduškas. Rekaras. Jo, rekaras. Galim padovanoti už 20 eurų. Įsipirksim kavos, šokolado. Vidrodėlis naujas, nekenčiu šrotininkų, kurie rašo ant detalių viršaus. Jo, dažytos vietos ypač. Jeigu jūs dirbate šrotėje ir jūs to balto markerio meistras, tai nedarykit, prašau, tai. Čia yra baudų, bauda, baudų žėlė. Pasidarom vietos, bandysim drąstą lauką, pažiūrėsim, kaip atrodo dienos šviesoj. Čia laisvą jungiai? Kas? Kolonėlė. Vairo kolonė. Jėzus, koks tylutis. O, dar dumelio vis tiek paduoda. Kažkokį goliuką reikės pakeisti. Aš ties sakant, pirmą kartą jėje. A ko tas veidrodėlis nenori reguliuotis? Todėl, kad jis... Ne šitas. Tas? Tas. Tai kad jis reguliavosi. Praeitą kartą aš dar žiūrėjau. Reguliuojasi. Nes kažkur pas mus bėga aušinimo skystis. Ir mes dar nespėjome išsiaiškinti kur, bet štai ką mes turime. Va šita va nesąmonė blogai atrodo. Bet čia taip tipo taip ir turi būt? Neturi būt akies kažkokias tai. Čia Night Vision, taip ir turi atrodyti. Kitoj pusėje turėtų būt akies, jeigu būtų distroninė, bet jo nėra. Šiaip tai neatsimenu, kada mačiau aš 60 su Night Vision, tai negaliu ir pasakyti, čia taip tikrai turi būt ar ne, bet šiaip viskas savo vietose. Laikikliai visi sveiki, viskas savo vietose. Tipo retas atvejis, ne? Nu, gana, jo. Nu ir ką, gal ir pusė velnio Frankis atrodo? Nu visai kitas reikalas, kai... Atsiplaus, atsimozios ir gal visai neblogai. Juodas grotelės, tai pasakysim Ignui, kad į dalautą paskambintų. Jaučiu, lėksim iki lūko, pasižiūrėt pro kur bėga aušinimo skystis. Tada dar pasižiūrėsim pakabą, nes pakaba palaida, ne bala? Tada ten prie pat yra dalauta. Žiūrėsim į dalautą, paimsim grotelės, uždėsim grotelės ir tada reisim padarysim burnautą. Bliom, aš dabar žiūriu, ten amtis stovi, čia šitas mėlynas, ne juodas. Dabar pasakyk, kad tu iš tikrųjų galvoji, kad jis juodas. Kažkada, jo. Kažkada man šitas spalva labai patiko. Labai labai seniai svaigau, kad norėčiau tokio. Bet čia feiso spalva, ne? Ne feiso nebuvo tokios spalvos. Negaliu pasakyti. Kiek šuotio sakė, tai amtis, ne šitas spalva. Ir didžiai litrai turbūt, nes, nu... Paskutiniu metu labai paklausęs šitos spalvos detalės, tai amerikonai vadinasi vežasi. Aš tai žinok, už tokią kainą aš tikrai pasižiūrėsiu dar jų. Kas yra smagu su Amerika, kad jis laiko būna gausios komplektacijos. Čia viens, du. UBR dalis pradėjo viską pirkti iš Amerikos. Vyrai labai smarkiai džiaugiasi, todėl kad viskas šviežia, gražu, nesupūvę. Visos dalis dažniausiai būna naujos, geros. Aišku, pasitaiko ir išimčių. Nesakysiu, kad čia pirkite iš Amerikos, čia viskas tik tai ledas. Ne, būna. Tikrai būna ir visokių kuriozų. Bet patį faktą tai nekeičia, kad tenais yra gyvesnių mašinų ir kainos žymiai yra geresnės šitas BMW'as. Tu skaičiavai, Šarė, kad tu dabar išleidai pinigų ant jo atkelimo? Dabar nepasakysiu, reikia pasižiūrėti, turiu pasirašyti. Nu, bet mes tikrai daugiau 500 eurų neišleidom. Ką mes čia pirkom, sparnas lengsti. Ne iš UBR dalių, tik paėmėm tik lengsti sparnai spalvą, nupirkom laikiklių žibinto, nudažėm, bamperis kainavo, nu, virš 5 turėtų būt, bet nedaug, ne virš sudažymų turiu omenyje. Jo. Tai tikrai nedaug. Nu gerai, tarkim, štuka, ane, 4 štukos, 5 PM feisas su ryža koža, kaip manai, kokia jo turėtų būti rinkos kaina? Aš mačiau, kad tik tai vienas yra už 8,5 įdėtas. Ir tai tokias komplektacijos su M-paketu, visas originalas, su dinamikais ir visais kitais reikalais. Tai jų nėra daug. Prasivažiau vos kelis metrus, bet jis man patiko. Ne, jisai fainai turėtų būti. Vis dėlto 5 litrai. Nu, tai jim praliek. Prasivažiuok ir tuoj pasuksim lūkų. Žodžiu, dar truputį informacijos. Aš tiesiog savaitgalį buvau su vaikais, tai turėjau laiko pamastyti. Tai pamašiau, kad pas mus yra ant tiek dabar daug mašinų, kad mes teoriškai net negalėtumėm nieko pirkti, o jų dar parplaukė. Tiesiog reikia su esamom mašinom išsiaiškinti, susitvarkyti, viską pasidaryti. Ant tiek daug visko, kad net nespėjom. Tada kažkas vienas nedadaryta, nepadaryta. Dabar jau kaip matė, dar ir savo dirbtuvės turėsim. Tai reikia nuvažiuoti dirbtuvės, susitvarkyti, pasidaryti viską taip, kaip mes norim. Mašinas visas pabaigti, jas tiesiog sudėti į skelbimus. Tai aš manau, kad čia savaitė labai daug nieko nepirksim, net neieškosim nieko, tiesiog reikia užsidaryti savaitę į garažą ir susitvarkyti su garažo reikalais. Nu, kaip pavyzdys aš jums pasakysiu, tai parodysiu pavyzdį. Jau beveik mėnesį laiko stovi, nieko nesidaro, todėl kad net nėra laiko, kada suieškoti detalės.
Nespėjom atvažiuoti pas Luką, o jau... Toliau man pas... O jau šviesos pajungtos, viskas čia verda, nu gyvens? Ne. Pacient, tuo prasme. Kur antifrizas bėga, bent jau tikrai bėga, jau radom. Kur? Nepakėlė, pakėlis keurus kriaus. Arba per daviklį leidžia. Tai šitą širvietą pasižiūrėsiu, pasikelsiu. Bet aš va čia mačiau, kad va čia va buvo šlapė. Labai, dar dabar biškį šlapė, bet kažkas kodėl tai dabar nudžiuvo. Ar ten leido, ar ten apipilta buvo, bet tai... Nu, aš irgi jums nusakau taip. Tu nieko nematėjai turbūt. Tai, mačiau. Ką tu matėjai? Kiek ryja. Nu, mes nežinom, mes kol su Šaru davažiavom iki tavęs nuo garažo, tai sutaupėm man šitą porą salaus. Išvažiavom tram ryjo, iki čia atvažiavom 2.5. Bet man nepatinka, kad bakelis yra tušis. Ar jisai čia išbėgo, ar čia kas yra ir meta klaidą stabilizatorių. Ok, boss. Šiaip reikia dėžį tepalo dapilti. Nes jo garantuotai trūksta, nes atbulinių nelabai nori važiuoti. Tai vat ir diagnostiką reikia pajungti. O tu turi baminę diagnostiką? Delfi? Čia tas kur per teliką rodo? Jo. Mums reikia naujo akumulatoriaus. Tai čia iš UBR dalis, iš kažkurios mašinos išėmė. Pareguliuos man kas nors ar ne? Tai gerai, man išlipti reikia kažką. Nu, išlipsi. Per daug sveikia. Čia ne, aš taip sakiau. Tai nieko nekeičia, aš vis tiek neišlipsiu. Aš kaip nesiseka to. Žinai, kodėl taip yra? Nežinau. Tuo, kad su balta maikė. Luk. Kas? Kodėl pas europinė bagažinė? Maikė? Kažkodėl man atrodo, kad... Nu... A, girdė, kur čia tu velnių tiek privalgęs? Lukas, kad motoras iškalės. Ne, Lukas pagulė savo pirmų komoto. Ką, dabar susipažinsime su BMW dugnu? Šiaip įdomu, kiek ten pinigų. Kaip tyliai labai važiuoja, kaip 5 PM. Va, dėl ko man patinka amerikietiški automobiliai. Visas plasmasės yra, viskas švaru, gražu. Va, čia va tik kažko trūksta. Tai čia dėžės apsaugos trūksta ir variklio apsaugos trūksta. O čia va turime biškį kažko parasojimo. Vairo kolonėlė. Frizas, tai kaip prasakysiu, ir bėga tikriausiai. Ir bėga tiesiai ant kondiškės siurbė? Ne, čia va šonė. Šiaip jie visą laik šlapė, nu, ta prasme, čia labai ir sunku suras, kad nebūtų šlapis, bet ar iki tiek, kad skiščio netrūksta, va čia... Tai gal tiesiog atėjęs tas laikas, kad jau iki tiek išbėgė, kad jau tiesiog trūksta. Bėgo. Bamperis tai kaip naujas, nedažytis. O mes turėjom variklio apsaugą? Ne, nebuvo. Tai va, sakau, reikia užsakyti dar šitas trikampius. Abu, dugno apsauga ir dėžės apsauga. Tai mes viskas susižiūrėsim, pasižiūrėsim ir pasakysim, ką reikia sutvarkyti. Ką čia stabilizatoriaus traukia, siplėtimo bakelis, dirželis, žodžiu, Šaras daro sąrašiuką. Bandysime viską pakeisti, sukeisti, kad viskas maksimaliai būtų kuo geriau, kad žmogus galėtų atsisėsti ir važiuoti tiesiog su mašina. Kainos dar kol kas nežinome, kai jau surinksime ir pasidarysime iki galo ir tada žinosime automobilio kainą, bet manau, kad jinai tikrai bus virš 7000. Tai jeigu kažkas ieškotės baisiai pilno 5 PM, tai jisai čia. Lukai, esi matęs 5 PM su vibro vairu? Ne. Vibro vairas. Žodžiu, važiavom su Šaru, yra linijų asistentas ir biškį kažką iš Šaro nusisukau ir užvažiavau ant linijos vibruot vairas pradėjo. Įdomu, kiek dar visko ko pamatysim. Dar planuoju šitą mašiną pasitikrinti per Car Vertical, bet kai bus su garaže. Šiandien yra penktadienis, gavau žinutę, kad atvyko į Signedą lauktas detalės. BMW 60, liko kelios trūkstamos plasmasėlės, susirinksim jas, tada važiuosim į šrotą, pasiimsim durų apdailą, radau su apšvietimu, važiuosim atgal į garažą, kipsim į darbus. Sulaukim Igno, važiavo, atvežė raktus, važiuoja į Kauną, raktų man reikės. Aš labai atsiprašau. Ačiū, Igno, aš gavau pasidžiaugt kabriko. Gražas kabriko. Jauri, geras. Pasimatymo. Grįžom iš Signedos, grįžom iš Šoto, atsivežėm šyfkės, parodysiu, ką atsivežėm va. Visas 4 durų apdailas, nes po vieną neparsiduoda, dėja, ieškom, kad būtų su pašvietimu, kaip originalios, kaip pas mus, su rankino apšvietimu, taipogi. Ir dėja yra vienas niuansas su šitom apdailom, netitinka centro spalva. Kol kas dar tiksliai nežinau, ką darysiu. Čia buvo vienintelis variantas su pašvietimu, kurį pavyko europinį rasti. Manau, bandysim ardyti, tiksliau jau tekia taip daryti. Išsiardysim ir arba vešim, kad jas pertrauktų, o gal kad nudažytų. Nu, žiūrėsim, kuris variantas geresnis ir greičiau pasidaro. Ir tada bandysim išsivalyti viską ir surinkt atgal į mašiną. Groteles, juodas matinės paėmėm,
emkinius trikampiukus, nes naudotų be šansų surasti, o kokybė šitų tikrai nebloga, teko statyti kelis kartus. Šiandien tiek, daug pasivažinėjau, mažai ką nuveikiau. Kilometrų nemažai gavosi po Vilnių susukta, bet manau, kad vertėja, pajudės reikalai. Manau, diena dvi ir bus su 60 baigta ir pamatysit skelbimuose tikriausiai. Štai kaip atrodo automobilis šiuo metu. Nusidažęs kapotas, bamperis. Žibintai vietoj, posparniai vietoj. Vakars su varikliu įsiaiškinom, didželį pakeitėm, tepalus pakeitėm. Liko kelias smulkmenos ir bus galima plauti. Ir pardavinėti. Mano teorija buvo, kad užteks pervirint sparną va šitą dalį ir slenkščius. Bet kol kas matau, kad turim rimtesnių problemų. Jis yra maždaug va toks va. Čia vat matot, yra maždaug va taip. O čia maždaug va taip. Žodžiu, vyrai. Kaip ten sakėjai, stiprus kūrybinis darbas? Jo. Laukia stiprus kūrybinis darbas, čia matome, kažkas kūrybiškumo buvo idėjas, įpurškęs iniciatyvos. Neužteks vienas lenkščius pervirant, bus ir kitų reikalų ką paveikti, bet užtat bus geras džipas. Atpinčiai galim pasiimti. Atpjauk ir man gabalėlį kruizerio. Ką aš galiu pasakyti? Kitą kartą pasimokysim, kad džipą perkant reikia bamperius nusimti. Čia, pavyzdžiui, galinio bamperio laikiklis yra. O toks va. Ką aš galiu pasakyti, kurios, kad nemoku vyrinti. Padarysi? Ar padarysi? Tu atsakyk, kad mes. Toliau ruošiame žiedui, toliau ruošiame Landcruiserį, toliau varom su Šaru pirkt mašinas, važiuojam pirkt Seat Toledo. Žinori 200 eurų, bandysim padaryti, kažkas rašė, kad nebeįdomus mes, nes nebedarom kaip senais gerais laikais, kad atvažiuojam ir nežiūrėdami pirkam mašiną. Tai ar padarysim, nori 200 eurų, atvažiuojam, siūlom 100 eurų ir net nežiūrim. Žmogus pasakė, kad dar neturi laiko, tai nori viską greit susitvarkyti. 100 eurų ir negaištum laiko. Su Romo garažė koks yra. Žigulys ant sienų. Paimsiu, aš per pusę perpjausiu ir prisuksim. Jo, ir prisuksim pas jūs prie lubų. Žiūrėk, kaip manai. 100 eurų. Duodam ir nežiūrim. 100 eurų ir atvažiuoju. Aš manau, tai pridarysim. Klausyk, sakai, laiko labai daug neturėjo. Padarom kaip senais laikais gerais. 100 eurų ir nežiūrim. Bleba, čia dėl Ukrainos tengiuos, ne dėl savęs. Ta prasme, dėl Ukrainos. Aš tiesiog viską, aš jau matai norėjau ukrainiečiam atiduot. Bet nepaėmė. Jo, ir ten dar perklausė, sakau, neiškiai su bėdom, žinai, žodžiu, nebeatsakė daugiau, tai dabar galvoju, reik, žinai, parduoti ir tokiu būdu pervesti. Tai gerai ant tavo sąžinės, aš nesidėrėsiu. Tai mes daug padarėm Ukrainai šitą. 100 eurų ir pasiemomėsi dabar. O davai, koiną metam. Nu davai, bet tada vis tiek reikia daryti šitą. Arba 200 arba 100 eurų. Nu, tai geriau negu 100 eurų. Nu tai davai. Turiu va, 2 eurus. Žarkliai, jeigu yra, tai paaiškinsiu. Nu tai va, gerai, jeigu arklys 200, jeigu skaičius 100 eurų. Ja. Mes. Aš pats dar matau. Arklys! O kodėl arklys? Ten kitas yra, pažiūrėsim, ar domins, ar nedomins. Žodžiu, aš galiu greitai susakyti, bet aš nesakyti nieko, mes jau nusipirkom. Net tiek šrotas, kad nemanau, kad kažką lėna. Jisai važiuoja, viskas ok, bet parėjo EGR-as, prasidėjo nuo EGR-o, tai aš ten nuvežiau, aš nežinau, sakau, pigiausią versiją darykė, tai ar jau šiparavo, ar iš programavimo. Turbina parėjo, bet apie turbiną man, aš jau beveik 10 metų turiu, žinai, tai jinai mum. 10 metų šitas jatą turiu? Nu. Wow. 11 važiuoju registraciją. Net užsirakino? Net nuo raktelio. Wow. Bet nėra. Geriausia 200 eurų. Geriausia 200 eurų investicija. Jos probėgas tikras yra plus 30 km. Nes aš kai turgą jį pirkau. Dar, pasitikinam. Patikinam. Rašo, kad 255, bet man atrodo buvo 27. Bet aš turgai kol ratą apėjau. Sako, kam tu sakėjai, žinai. Sako, aš nežinau, ar tu pirksi, žinai. Šiaip jis prancūzas, stebėtinai tvarkingas buvo. Aš jį čia, aišku, pamodifikavęs. Mačiau ten. Čia paskui, žinai, žmona vairavo, tokia gera mašina, kaip matai, mokytis vairuoti. Tai čia nebaisu atsiremti. Sarė, tavo darbinis bus. Mano darbinė mašina būna grinai dieną. Po to kažkas ją nuperka ir aš vėl lieku be darbinės. Šiaip čia, žinai, čia tas 81 kW iš pykti, kaip ir tas golfo techniškai, nu, geriau už mane žinot, bet sakau, man arčias jo gerai, aš su darbinė prasidėjo nešyti, jisai važiuoja, jis netraukia, bet būna va, ant pirmo šaibą stipriau pavarai ten virš 2000. Jis tada pradeda traukti, bet tai nėra ta pati trauka, kuri būdavo, kai jis buvo tvarkinga, žinai. Bet aš paskui man buvo principo reikalas, aš sakiau, na, fik neįlyto, neleisiu, geriau kitą mašiną nusirksiu. Jis tiesiog mum atitarnavęs ir aš visiškai jau, nežinai, netikstant, jo.
žinok, nėra, nesimato, kad reikia būti taip kaip to. 13 metais matau užfiksuotą žalą. Tai čia va mano šonas buvo brauktas. Kodėl tiek elektrėmas įpradinėjai? Kad greičiau, nes man atrodo trūko laiko. Ar pažįstamų turėjai? Ne. Aš šiaip norėčiau turėti pažįstamą, jeigu atvirai. Ai, žinai kas buvo, aš to galiu parodyti, kodėl nepraleido. Buvo, va čia išpūvę. Tai tipo, kad ale pavojinga skaitose. Tada dar man atrodo... Tau irgi šarėsi iš tolo. Gal reguliuot reikėjo, ne? Jo, jis iš 6 metrų stumą turi, žinai tą. Labai dėkingas spalo, nesipurvinanti. Kiek kartų per 11 metų jį plovė? Pradžių plovė normaliai, žinai, kai jinai buvo. Paskui kitai meilė. Po, gerai tu jisai metų? Ryčių vidurio. Tai 11 metas nusipirkai? Jisai man 3 tūkstančius kažkur kainavo tais laikais. Eurų? Ne, palauk. Eurų negalėjau. Buvo litai, bet eurais mokėjau. Man vokiško turginio pataikė. Tus 2 eurus reikia išmest dabar jau, nesėkmė. Šiaip galima 2 eurus ir išleist, nebūtina jų išmest. Nu, aš galiu pasakyti taip, ką čia dabar padarysi, kai mašiną nusipirkai. Aš tiesiog pasakau, ką žinau, nes... Nu, ai, Šarė. Ilgai draugavau. Darom šitą pirmą užkalbą. Ai, tiksliai, mes jūs vedėm. Tai mes net kapoto nemalo atsidarė. Nu, tai taip susidarėm. Artūras matosi iš veido rimto, žmogus mano nemalo. Jo, čia kadėtas vokas padarytas. Pusė pasakymą. Tai dar žiūrėk, ponas ar kūro, kiek ketvirtis ar kiek. Ja. Šarai, šiandien sakys, su ko važiuot dalių parsivežti. Tai jau žinau. Stapau. Nu, sorry, ne elektrinis salonas. Ketvirtis bako, bet jinai nieko nevalgo, tikriausiai, nes range rašo 180 km. Pusė bako, šiandien sipinti jau range. Nenoriu pasirodyti kvailas, bet kaip porankį nuleisti. Patininguota vieta. Ar čia taip turiu? Net smiktukas iš kito sulūžo ir ten sudėjo remonto darbą. Aaaa. Bet veikia. Normalna. Normalna. Ne, Šarai, važiuok, tai drive padaryt. Jo, kaip ir sakė, traukos nėra. Šiaip galiu pasakyti, tai tvarkingesnis, negu galvau, kad bus salonas švarus, nieks neišlaužyta, originalus magelis, viskas savo vietose, vairas nepratrintas. Šiaip kad tvarkingas automobilis atrodo iš pirmo žvilgsnio. Pažiūrėsim, kaip važiuoklė. Nieks nebilda, nieks netarška. Reikės pasižiūrėti, kas čia sutrauka ir manau, kad bus gera transporto priemonė. Dar ir kondicionierius gal net veikia, reikia pasižiūrėti. Kondicionierius šaldo. Vau, wow. Šito tai tikrai nesitikėjau. Radai kažką atjungtą? Ne, noriu sukeisti. Šitas yra turbinos, šitas yra AGR-o. AGR-o, kadangi jau nėra, sukeisim vietą. Žiūrėsim, gal mačiasi. Kaip važiuoja? Šiaip pasaka, neskaitant to, kad traukos nėra. Kondiškė veikia, čeindžeris yra. Visi keturi elektriniai langai šiaip normaliai, nei iš belsa važiuoklė, visiškai jokių garsų neturi. Artūras ir man atsiuntė nuotrauką, kad jisai pinigus Ukrainai pervedė. Nuolis. Šaunuolis, linkėjimai Artūrai. Žodžiu, tuoj mes sutvarkysim, manau, kad kas yra su to automobiliu. Parduosim jį ir busim kur. Pliusė. Tiek atsikėduojam trečių kažkada. Šis smagiausias dalykas, kai esi nupirkęs mašiną, bet tipo, bandai kažkam papasakoti, tipo, kokią gerą mašiną nupirkai už pigį ir net nežinai, kada techas. Kėduojam trečių devinto. Kaip gaila, kad šitą Audi ne 1.9. Tai visiškai negaila, kad ne 1.9. Bet šitas ant teplą važiuoja. A? Ant teplą važiuoja. Žodžiu, mes jį nupirkom už 200 eurų. Gerą kainą. Manau, kad su techu ir trauka už picuotą... Už... 50 dabar galėtų. Gali 250 atnešti. Bet sutvarkyk jį iš pradžių. Ir aš tau duosiu po to 2.70. Mėlynas atsuktuvas! O ne. Nenorėjau, kad taip nutiktų. Kaip ten yra, stojau geriau tėvas nuo stogo. Šilta, turbūt važiavo. Važiuosim šiandien, ar ne? Važiuosim, tik tai dabar aš parašiau paklausti, nu, kad dėžės softą atnaujint, tai man atrodo ten procedūra, kiek aš pamenu, gana ilga ir akumas turi būti gyvas, ko nėra toj mašinai. Tai vat dabar parašiau, ar pajungs nuo pakrovėjo, ar man ieškot kitą akumą. Ir ką yra naujų vakuuminių žarnelių? Yra naujų vakuuminių žarnelių, skojau ką? Jeigu ką, tai gerai. Gerai. Turėsiu menį, jeigu ką. Žodžiu, kol Šaras čia krapštis ir nežinau, ką čia bando padaryti, darome reklaminę pertraukėlę ir pasigrožėkite naujausių mūsų projektų visada pliusę. Galite jį pasižiūrėti per GAU3. Sužiūrėkit, laukiam jūsų komentarų, parašyti galite mums asmeniškai. Ir dar ką norėjau pasakyti, kad, pavyzdžiui, šitą automobilį mes pirkdami jį pasikinom per Vertical. Nieko blogo neradomo per to, kad jisai daužtas buvo. Tą patį galite ir jūs pasidaryti su 20% nuolaida, pasinaudos nuolaidos kodų bar. Praėjo 4 valandos. Nu, žodžiu, Šarį, pakvies. Taigi rodom žmonėm, kokia reali situacija. Žiūrėk, kokia reali situacija. Gerai situacija. Nu, normali ta situacija. Kur tu stumėjant tos mašinos normalios? Dėl padangas.
kuri. Galinis dešinys. Kodėl galinis dešinys ratas leidžia? Įsibrėkti. Nu, ką tu? Aš pasakų realės. Mainam į mano raudoną. Davai, pas. Tau tai popik, visą laik viskas popik. Aš nesuprantu. Geros nuotaikos būna, tai viskas man tada popik ir man viskas gerai ir tinka ir blogai. Norėtum keistis iš 3.5 dizelio į 5.5 V8. Algos nepakelsit, neišmaitinsit, aš tokio žiūrėt. Nu, tai tada nesikeičiam, nereikės ir algos kelt. Problema? Nėra, mašinas nėra problema. Problema išspręsta. Noriu parodyti visus privalumus, o pažiūrėk. Reikia šitą, nematęs dar to ledę. Šitą reikalą. Wow! Wow, aš irgi sakau. Wow, yra kompaktas? Nežinau, nežiūrėjau iš tikrųjų. Ne. Bet yra pagrindinis koksai. Labai geras. Aurio vaikam turėtų patikti. Kodėl Aurio vaikam gal ir man patikti? Biškį klausiau, bet kol kantrybė baigės. Šiai fainas toledas, atsigavo biškį traukojo, skrų grįžo. Kaip manai, mes už 750 eurų parduotume? Linai? Iš kamparės išlindo. Gali pažiūrėt, kas yra? Pas mergas, nevažiuok. Nei bubėnė, k***, kabrika. Atlikėm dar simt keletus dalelių, dalelyčių, daleliukų. Ešam? Reikia ten skubėlių smulkmanų. Ir dabar važiuosim dar atnaujant dėžės softą, todėl kad buvom pas Mindaugas, pakeitėm tepalą dėžės, bet dėžė neatsigavo, vis tiek iš pirmo į antrą powerą užlaiko ir toks galvas. Neskyčiau, kad dėžė smūgiuoja, todėl kad tik pirma, iš pirmos į antrą arba iš antros į pirmą kažkaip perlaiko. Pabendravus su žmonėm, kurie yra susidūrę su panašia problema, sakėte, jiems padėjo visą tai išspręsti dėžės softo atnaujinimas. Tai Šaras kažkas turėjo pažįstamų žmonės, kurie jam darė tai irgi, tai važiuojam pas juos, pabandysim padaryti. Aišku, aš tikiu, kad ir Linas galėjo tą patį padaryti. Nu, Linas Navickas, nes dabar yra du Linai. Vienas yra Linas šalia mūsų, kuris kartais nuo karto patvarko mūsų automobilius. O kitas yra Linas Navickas, kuris irgi kartais nuo karto patvarko mūsų automobilius, bet būtent BMW markės automobilius. Lauk šaralo. Matau, Šaras pareina. Let's go! Su Šaru truputį užsilakstėm, aš telefonu kalbėjau, bet realiai viską taip greit padarė, užliekėm į Ponto LT, padarė dėžės adaptaciją, tai žodžiu dabar dėžutė, reikia pravažinėti, reikia apie 100 km pravažiuoti miestą, kad adaptuotųsi dėžė, priprastų prie važiavimo, dėje kalbėjau telefoną, nespėjau vyrams pasakyti ačiū, bet vyrai, jeigu žiūri, tai didelis ačiū, jeigu kažkur turit problemų su BMW, nebijokit į Ponto LT nuvažiuoti, tai padarys viską, super turbo, gerai greit. Man patiko, žinai kas, kad trumpai, aiškiai paaiškino, tipo, kame gali būti problema. Jo, ta prasme, matosi, žmonės supranta apie kažneką. Jo, va, tai nevinioja, pasakė, kas buvo, dėl ko galėjo būti ir ką daryti. Viskas, klausimų neliko. Kur mes dabar varom? Atgal į ateitį. Atgal į ateitį, reikia jam kipadangas nuvaryti, montuoti. Dabar mano rytai prasideda maždaug taip. Kaimynų mašinom nelabai patinka jam, kas išmetimas žodžių. Vakar buvo sekmadienis, pardavus ją toledo, parduotas už 750 eurų, dar 30 eurų investavom į jį. Jame nebuvo traukos, buvo prie Linas, mes išvažinėjom su Šaru kažkur kažko, sakau, Lina, ar galėtum pasižiūrėti, kas yra, sako jo, jokais pasakiau, sakau, pas mus yra, sakau, 30 eurų biudžetas, kad sutvarkyt, kad automobilis būtų važiuojantis ir struka. Linas tilpo į 30 eurų ir automobilis važiuojantis, struka su visko ir parduotas už 750 eurų. A dabar važiuoju žiūrėti kitą automobilio, tai sakykime jau klasika tapęs automobilis mūsų serijose, BMW E39, tai jūs viską parodysiu. Nu, ką atsitūrim? O ko taip priekis aukštai? Ai, jau buvo tik dėl to. Kiek laiko turėjo? 3 metų. Daug ką darėjo? Nu, tokios einamos, kur išeidavo su geltos traukelės visokios kokios. Aurakės yra keistos, visi filtrai. Kokią kitą mašiną pirkė? Nesigau. Tai bus karšta, bet kad visi naktų. Po truputį galima. Nebūtų, kaip sakant, reikalo pirkti kitos mašinos, dar net nebūtų šios. O koks reikalas? Nes dabar galiu dar imti lizingą. A, siurblys keistas buvo? Ne, net keistas. Buvo tik keista šiuką. Langą, nes netruko, kai keitė termostatą į pačiai pradžiai ir jie kai veržė, sulaužė tam norimimą. Ai, supratau. Toje vietoje. Gal... Įlenkta. Jo, buvo akmuo ir atsirėmė ta vieta. Bet slinkščiai kiaurė. Nieko, aš jį nesu daugiau daras, aš čia kaip nusipirkau, taip ir... Į galą pirštai lenda.
Androidas įdėtas, ne? Jo. Čia jo, šitas yra buvo taip švangtas. Čia yra veidrodėlis. Kodėl? Nes tam veidrodėlį jisai yra vidu lūžės, kur reguliuojasi. Ai, supratau. O gali nežinai spiruoklės ar pagalbės? Pagalbės. Nesukrenta po nakties? Ne. Viena yra keista, buvo rūkus. Ai, leido tipo? Be važiuojant. Ką žinau. Bandom prasivažiuoti. Pasižiūrėsim, kaip nevažiuoja. Čia tiesiog yra nuėjęs tas lakas, kad nerudėtų vizuarę. Dar yra, kai būdavo išmeta kartą iš čeką, kai nuvažiavau, kad pažiūrėtų, kas yra, aš po to ją pasiėmiau, man sako, tu pavažinėk daugiau sportinių režimų. Kaip supratau, sako, ir kai užsidegais ir gerai užspaldus gazą, išeina, išmeta daug suodžių. Tai gal dėl to, sako, ir išmeta tą čeką. O kai miesto režimu, kai važiuoja, reikia staigiau, viskas normaliai, jis neužsidega, bet va, autostradoje važiuojant iš Vilniaus į Klaipėdą, išmeta. Ai, tu pats iš Klaipėdos? Aš iš Klaipėdos. Klausyko techas, kada pasia? 23.07.22. Ai, nu va, tas veidrodėlis nesilanksta. Nu. Mhm. Abudu jie iš viso po žemose nori lenktis, varikliukas dirba, bet jis nepajėgia. Tai tiesiog, nežinau, ten buvo viena... Atmeta. Net, tiesiog jis nori lenkti, bet jis nepajėgia. Buvo įsvalę, sutvarkė, vėl vieną sezoną viskas normaliai, po žemos vėl tas pat. Šiaip visi veidrodėliai prie lankstis, anksčiau ir vėliau nustojo lankstytis. Ne, jisai nori lenkti. Visiškai nesustoja. Čia 3 litrai, ne? Taip. 3 litrai tokia biškiai dupokas. Norėtųsi biškiai daugiau. Tai yra sportas, žinoma sportas. Na, tai Andrajevojus turi važiuoti normaliai. Nu, tas kėbulas, kad... Ne, nu, kėbulas. Slenkščiai yra pabuvę, tai nėra labai smagu. Domi veidrodžiai čia, manau, kad jie neoriginalus, tai čia aš matau. Ne, nepraėjo, tik vienas jie pabėgo. O kas per vibraciją yra, kai važiuoja? Dėl to rato, dėl vienos padangos yra, aš esu uždėjęs ir, sako, paskutiniam atvažinėk ir viskas. Yra padangos buvusios pirktos naujos, bet restauruotos. Mhm. Ir dabar yra pasiekmes, yra kur pasimokyti visam gyvenimui. Restauruotos padangos? Jo. Parkai veikia? Tas, kuris vienas nusprogo ir viskas. Pas kaip vienas amortizatorius kažkuris keistis, amortikas ir spiruoklis? Visi amortikai keisti ir vieną galę pagalbę keisti. Mhm. Nes nu, tokia kryva kažkokia atrodo, nes nu, priekis neturėtų būti mašinas aukščių galas. Priekį pakeitė ir iš viso kai buvo stačia. Aš jaučiu, kad 400 tūkstančių rydos duoda apie save, žinot. Aš atsisėdau į mašiną iš 500 arklių. Gal taip ir? Gal to. Man, kaip sakant, nereikia tie. O kodėl ventiliatorius visą laiką veikia? Čia kondišiną buvo. Ne, man vis tiek laikas labai aukštai. Realiai slyvos spalvos. Dabar supratau. Tai labai įdomis spalvojas. Gerai, galutinė kaina už ką tu ją galėtų duoti? 1.5. 1.5 iš užėto nesumokėsiu. Tu į sekundę, aš einu su kolegas, susiskambinsiu. Paklausiu, ką jis galvoja. Labas. Žodžiu, žiūriu aš tą slyvą. Jis tokias labai įdomios raudonos slyvinės spalvos realiai. 3 litrai dizelis, 2.4 metų, techas iki 2.3 metų. Pakeisti visi amortikai, bet priekis kažkaip biškiai aukščiau stovi negu galas. Yra kablys, automatas. Šviesi oda, šviesų salonas. Bet paminėjom, mes buvom nupirkęs lyvos tokiais rombikais iš suvinėtų salonų. Tai va čia toks pats, su mediniu vairu. Jo, man atrodo, ekskluziv komplektacija. Androidas yra įdėtas. 2.4 metų, ksenonai. Kara čia ant kapoto yra truputį rudelių. Ir jos užpurkštos, kad nerudytų juodai. Ir vienas lenksis gale, kuris skylė. Jisai 1.5 nori. Nu, tai va susilenkščiai, sakysi, biškai daugoką. 1.2, sakai. Tanto aš panašiai galvoju. Čia važiuoja kaip ir viskas normaliai, man gal biškai traukos trūksta, bet aš išėmkęs sėdės ją. Tai toks vat įdomesis variantas. Nu palauk, žia, aš tau tai perskambinsiu per WhatsApp'ą. Va, man. Su memu ir su viskuo. Darau vašarę. Bet jos priekis kažkodėl yra aukščiau. Sveika, šaras, kinietriškas proklis, ar mokas, jeigu visi keturi amortikai. Nusikaltimas atskleisi, su padangos geros? Restauruotas, uždėtas viena biškių muša. Mažiau negu vien su biškiai.
Gerai. Pakalbėjau su kolegom. Mes matai, ne pirmą slyvą, kai teko turėti jau. Pasitai kinietiškus spiroklės bus sudėtos greičiausiai, dėl to ne taip kryvai stoja. Nu, pats matai, kad priekis yra aukščiau negu galvo. Nu, amortizatorių. Šaras sako, galbūt dėl to. Aš daugiau tūkstančių žiūrėjau norėčiau mokėti. Jeigu tinka, galiu palikti pinigus ir kolegos Jo, 1000 eurų. Važiuokit čionais greičiau, nes jis nori tada varyti tvarkytis dokumentus. Man tenka truputį išvažiuoti, tokia pati spalva. Taip, versas. Man tenka išvažiuoti, važiuoju pas daktarą, nes pavonkiu biškį dar labiau ranką nuiminėja. Kažką reikia daryti, tvarkyti, remontuoti. Slyvą nupirkau už 1000 eurų, kolegos tužiuoju jos pasimti. Ką, didį dieną, dar vienas atsinaujinimas ir dar viena bemiegė savaitė matyt laukia. Kai aš pagalvoju, kad reikia pradėti mažiau dirbti, gaunasi viskas atvirkščiai. Nu, nuo ko pradedam? Tikriausiai nuo pradžios. Aš siūlau pradėti nuo ardymo. Reikia šitos va sienos atsikratyti ir va tos sienos. Vapšė sieną atsikratyti? Va šitų va, padaryti vieną didelę patą. Mano galva, tai reikėtų tą atsikratyti, o šitą palikti taip sandėlį, ten salažų sustatyti. Sakai? Pirmas dalykas, reikia žemą šildytis. Nu, tai uždarysi duris ir, nu, ta prasme, mažesnė patalpa greičiau pašils gausis. Su dabar, jeigu visą plotą atidarysi, tai, nu... Nes mes nedarysim niekada, aš man nieko. Ne, tai taip, aš supratau, kad šitos tai faktas, kad nereikia. Čia trys mašinos tilptų, žinai, ir įvažiuoti patogiau ir išvažiuoti. O ten sandėlis gautis. Čia vis tiek, jeigu teltuvas... Šis dabar irgi reikia išardyti. Kas yra? Ledai. Ne, tai buvo paimti. Aš tai galvoju, gal palikti vis dėlto šitą patalpą. Pagalvoju, kad gal vis dėlto žinai, kaip padaryti? Jeigu įtelpa dvi mašinas įvažiuojant, tai, čia įtelpa. Tai ir palikti ją. Išsikviesti grafitiorus. Kad šitą didelę sieną išpaišytų. Na, aš automatiškai gavosi kaip ir Šaras sakė, aš irgi galvoju apie tą, kad tipo šildymo atveju, kad viskas užsidaro, viskas sandaru gražu. Ir automatiškai mažesnė patalpa žiemą gavosi šildymo. Gal dar kol kas neskubėkim, tik uždarykim vartus, nufotkinkim ir nusiuskim grafitiorams. Jis reikia atsivežti, nesivertinti. Mašinės kampas man, žinai, toksai. Apie nieką. Jeigu vartus atidarai, tai tu jį uždarai. Galvojau. Kapotų pasikabinti. Nu, tarsi nedaug ką galima pasikabinti. Pavyzdžiui, netgi galima būtų įdomesniems litnikams padaryti tokius stripus išlindus iš čia priešimo. Aš tai galvojau, kad iš karto daryti litnikam, kaip pasivyko garažą yra padaryta, kad susidėtų ratus. O ten šitos vasienas galvojau daryti. Tokiam dviem eiliam, kad susidėtų. Nu, tipo, kad mašina įvažiuotų. Realiai ir vasina nuo mašinos aukščio, čia dviem eiliam, kad susidėtų. Žodžiu, mes mastomės, galvojamės ir kai prasidės darbai, pasijungsime atgal prie garažo. Mačiau, kad rašė daug kas iš žmonių. Mes spalvas. Jo, mačiau, kad daug kas iš žmonių rašė, filmuokit, kaip įsirenginėsit garažą. Bus padaryta. Vakar išėjo mūsų serija, kaip ir šį pirmadienį. Ir matėte ketvirtą golfą žalią. Nebus pas mus to golfo. Paskambino man pardavėjas ir sako, sorry, aš jums to golfo neparduosiu. Sakau, kodėl? Sako, todėl, kad man kitas žmogus pasiūlė daugiau. Sakau, o kam aš tada tau užstatą palikinėjau? Tyla. Tai va, sakau, viskas labai negerai, sakau, todėl, kad aš turėjau planų tai mašinai ir aš susiplanavau ir specialiai tam palikau užstatą, kad 100% aš pasiemu tą mašiną. Tai man tas bičiukas gražino, aš jam palikau užstatą 5 eurų, jis man gražino 100 eurų užstatą ir pasakė, kad mašina neparduos, bartis, pyktis aš noro neturiu, čia jo reikalas, tiesiog man biškį gaila savo laiko, kad važiavau specialiai žiūrėti tą mašiną, būtų pasakęs, tarkim, kad neparduoda, ar jam kažkas daugiau duoda ir viskas. Žodžiu, praeitas etapas, pamirštam, tik tai vieną dalyką, ką aš norėjau su to golfu padaryti, tai norėjau jį sutvarkyti, pravaryti techą. Nu, žodžiu, padaryti jį visiškai techniškai tvarkingai ir norėjau jį padovanoti kokiai nors šeimai, ar nežinau, ar vienišai mamai, ar vienišam tėčiui, ar vienišam seneliui, nežinau, žodžiu, norėjau biškį gerą darbą padaryti, bet kažkodėl taip gavosi labai keistai. Tada Ignas nupirko Seatą, o su Seatu buvo lygiai taip pat, kaip man su Rolu kregždė, kad aš jau buvau pažadėjęs Rolui. Ignas planavo ten detalių kažkokių tai pasiimti iš kregždės, bet aš buvau pažadėjęs Rolui, tai atšaukti dylo negalėjau. Tai lygiai taip pat su Seatu buvo, kad kol mes su Ignu nesusitikom, Ignui parašė žmonės per Instagramą ir užsirezervavo Seatą, tai būčiau Seatą padažęs ir matyt su juo padaręs tą patį, ką planavau padaryti su golfu. Bet, žodžiu, nepavyko, tad aš manau, kad aš, tiksliau, aš manau, kad mes ieškom kažkokio tokio
automobilio patikimo, žinot, iš tų senesnių, geresnių, kur, nežinau, aliejų pilk į baką ir jisai važiuos ir dar šipsosis, tai jeigu kažkas netyčia turi tokį automobilį parduoti, gali būti su kažkokiu tai minimaliu defektu, bet plius minus, kad būtų tvarkingas, kad jį, nežinau, ar technikinę pravaryti, ar ten, nu, kažką žodžiu minimaliai pasidaryti ir kad mes galėtumėm jį atiduoti kokiai nors šeimai, kuriai tikrai reikia to automobilio ir jie savo negali to leisti. Tai va, va toks mano planas buvo. Ir aš serijoje tai pasakiau ir kas atidžiai žiūrėjo, tą turėjot pamatyti. O dabar aš važiuoju į Kauną. Važiuoju šunkeliais, kad kamščius apvažiuoti, todėl kad yra 8 ryto. 8.15. Va. Pirmą kartą su Slyva važiuoju, kuri turi Androidą. Ir važiuoju Kauną pasižiūrėti į UBR dalis 4.8 variklį, kažkokių tai dalių X5 atsidėti, nes kaip matėte prieš tai buvusi serijose, kad mes nusipirkom X5. Ir užvažiavęs pas kotletus, sužinojau, kad jisai atvažiavo pas Tomą į terminalą. Aš Tomui parašiau, sakau, Tomai, X5 pas tave, gal galėtum tu jį apžiūrėti? Tomas sako, yes, of course. Ir kelių minučių bėgė, gaunu video savo X5. Tai dabar video iš Amerikos, kaip atrodo mūsų X5. Ir kuris mėnesio bėgė, gal pusantro bus Lietuvoje. Tai minutėlė dėmesio X5. Labas rytas, UBR komandai. Važiavo jūsų automobilis. Išardytų varikliukų, pasijungiam jamboxą, buvo susėdęs užpakalis. Dabar girčiu, kad dirba siurblys ir baigė sukelinėt užpakalinės, buvo visas susėdęs. Tai bagažiniai turim kažkokių detalių. Viena detalė, antra. Koks breketas, oro įsirbimo triubos ir dangtelis variklio, kuris yra aplaužytas. Kažkokių reikalų yra, sensoriai vietoj stovi, šiaip neplaužęs. Variklio defektas, toliau ką mačiau, automobilis yra 7 vietų, turi trečią eilę bagažinėje. Štai ir jos. Ir gale trečią eilę irgi turim klimato kontrolę. Senėris įsijungia, gale dviejų zonų irgi klimato kontrolė yra. Priekis išjungta pavara, avariniai režimai, panoraminis stogas. Toliau einam aplink kėbulą, apžiūrėsim, dar prie variklių, tai o tiek nurinkta. Bamperis šitoje vietoje trūkės, bet jis jau buvo dažytas, tvarkytas, akivaizdžiai matosi. Kapotas irgi tokia linija eina, perėjimas labai prastai darytas, tai turbūt gal buvo kažkada gavęs. Priekinis, matau, yra lempos, o tai yra uždažyta. Sparnas truputėlį apibraižytas, bet manau, kad poliruosis. Ant durų irgi yra apibraižymas, bet jisai negiluminis. Padangos tokios nelabai, sakyčiau. Galinės irgi mirusios. Kitas šonas gražesnis, apibraižymų nematau. Galbūt buvo ir durys dažytas, arba visas kėbulas prašosi poliravimo, jisai toks labai šiurkštas. Sparnas jis irgi lygiai taip pat, jeigu matot, eina perėjimas. Matau, kad lakuotos lempos buvo, turbūt bandė poliruoti, nes buvo nuo saulės uždegė. Čia matau kampukas, toks kaip įskylės. Čia vat apilankstytis tas mažasis radiatorius, bet čia būt nedidelė problema. Šitoje vietoje yra tas sparnas trūkis yra, bet čia tvarkoma gero. Čia špakliukas, klijai, nežinau, kažkas tokio kapoto. Ką mes matom viduj? Šildomos sėdynės, televizorius, mygtukai biškelį aptrinti, 4 varomų turėtų būti, štai kad matau, kad nuolydis yra. Autosistema, čia labai aptrinta, negražiai. Grįžtam prie bagažinės, matos chemičinta guma, tai išlūžė laikikliai, nesilaiko. Valytuvas irgi, o toks vat. Bamperį štai vietoj, turi tokį atibrėžimą. Matom, ką matom. Pablūkė galinė optika irgi. Nu, paprasčiausiai iš sauto, kur daug saulės, jinai mėgsta darytis blanki. Ai, va čia va trūkės topas, matau. Man nelabai patinka dar zazoras. Šitoj pusėj toks, šitoj man truputį atrodo jisai kažkaip didesnis, bet čia turėtų pasireguliuoti. Nelabai matau, ar buvo kažkas tvarkytas, sakyčiau, ne. Stogas turi pabraižimą. Lygiai taip pat nežinau, ar atsipoliaruos, ar... Ar reiks dažyti, bet ne, palusi, turėtų čia viskas susipoliruoti gražiai. Tai žodžiu, toks automobilis, nežinau, laimingi ar nelaimingi, spręsit patys. Dabar atšvaito nėra ant priekinio bamperio. Matau, kad nauji stabdžiai sudėti, jo, nauji diskai priekiniai, galiniai.
lygiai taip pat nauji stabdžiai, naujas kolodėlės. Šiam kartu tiek. Šaras sakė grybautvaris. Jo, su pastuvais. O gauti ir grybaut. Vykome į patalpas, jau vyksta darbai. Pirmas iš darbų buvo pasikelti šitą įvažiavimą, nes po jo yra berne kiek šukšlių. Tai tėtis va, su vasteriavo tokį įrankį. O tokį va. Šaras iš čia ateina su jo. Ir viską krauna iki. Aš dabar važiuosiu, paimsiu pastolius atvešiu, nes reikia tvarkytis lubas, nusimti visus laidus, visas lempas, viską pasidaryti. Pasiruošt, nusimti laidus, nusibrantuot lubas ir pradėti jas dažyti. Jisai nenorėjo filmuotis, tai tipo slepia. Ne. Šarai, ten varžtų šiukšlių gali būti. Tai ateities problemos. Per 900 metų viskas supūna, kad čia. Bus reikalų. Aš manau, kad pirmą reikia atskusti visą šitą reikalą. Tada persukt lapkę ant ištraukimo. Atskusk. Labas rytas ir tau. Labas rytas, sako, greit nevažiau, kur ženkliukas, net nukui TV ženkliukas. Pamačiau ženkliuką kažkur. Žodžiu, vakar baigiam daugmaž, baiginėjom rinkti 5 PM. Jis dabar maždaug atrodo, va taip. Trūksta veidrodžio dangtelio, jį šiandien turėtų baigt dažyti. Saloniukas maždaug po toks vėl. Uždėjom apšifkę, reikia apdailos tos. Šaras sakė, prasiūrti pravalys viską. 5 PM paliekam sudėti visas dugno apsaugas. Susideda dugno apsaugos, pasižiūri tepaliukai, pasidaro viskas. Į mus lyva, skolinusi traliuką. Važiuoju į įrankių nuomos punktą, imam grindų plovimo mašiną, vežam į naujas patalpas, plaunam patalpas, įskraunu kupinkį, vežu pas kėbulininką, važiuoju dalis atsivežu, nuvežu pas kėbulininką, grįžtu atiduodu priekabą, pasiimam 5 PM, žodžiu, šiandien visą dieną būsit su mumis, tai tokia bus ilga perikupo diena, taip kad įsikipkite ir važiuojame toliau. Plovimo mašiną palikom patalpose, pakeliui dar važiuodami nupirkom chemijos grindų plovimui, važiavom pasiimti puškės, įkrausim, važiuosim pas kėbulininką. Pas kėbulinką nusikrausim, važiuosim, paimsim kėbulo dalis. Žodžiu, darbų, reikalų, pilnas kiemas. Kotletų magnatas, pagaliau, ne, daėjo į šitas eilė. Stovi užkurta, viskas vietoj. Žodžiu, reikia meilės. Važak. Manau, gerai. Šarūnas kaip oro specialistas. Jo, čia kelias. Ale, jaka geras lyva. Tralistas svajonė. An jos net nesimato, kad jinai pakrauta būtų, čia realiai 2 tonos užmestos, daugiau kokios 2 tonos dargi priekabo. Tai matai, čia 2 ašys, tai jinai kad nelabai jaučia tą svorio realiai. Darbai toliau vyksta, pilna bagažinė dalių, vežam kapotą pas kėbulininką ir važiuosiu paimti SM dangtelio vidrodėlio. Mačiau, atvažiavo apdaila, darbų kalnas, dar vis darbų kalnas, reikia elektrizuot, padaryt kuo daugiau darbų šiandien. Posparnį nebyk, bet eik iš šio. Važiuojam. Dalys paimtos ir nuveštos, o dangtelio šiam šiandien dar nebus, rytoj bus padarytas. Jo nereikėjo važiuoti paimti, bet jis buvo visiškai šalia kėbulininko. Dabar užlėkiau dar nuskalvau greit prie kabėlio, nes buvau pasiskolinęs ją. Ištipiau, tai žiūrėjau greit nuplovau, nors oras ne pats geriausias. Paėmiau švarę, turiu gražinti švarę, tai kaip įmanoma išploviau. Dabar atiduosiu priekabą. Šaras jau parašė, kad su valymo mašina garažiai išsuko 10 tūkstančių žingsnių. Sveikinimu jam, nupirksim medalį. Reikia važiuoti į garažą, žiūrėti dėliotis planus. Dar iki kurių detalių Audi Q5, dabar dar važiuoju pas Luką yra 5 PM, pasižiūrėsim kokia situacija tenais, galėsim važiuoti į garažą, galbūt Šaras jau bus išplovęs patalpas, galėsim pasikrauti valymo mašiną ir varyti su valymo mašiną, gražinti valymo mašiną ir grįždami pasimsim 5 PM. Atrodo žodžiais viskas trumpai ir paprastai, bet mes nuo pat ryto su Šaru čia pirminam gal lakstom, o dar tik tai mažiau įpusėjom tais dienos planais. Šaras įkeikėsi, čia jo valymo mašina, čia jo valymo įrankis būdas. Tai wow, sakyčiau, atsigavo. O dabar turime prieš savo akis sieną, kuri yra 3 km aukščio, 10-30 pločio, norim ant jos grafičio. Kaip manot, kas turėtų būti nais nupiešti? Parašykit komentarius, labai laukiam. Ir kažkurio vieno galbūt iš idėjų pavoksim, bet atsilyginsim. Ir apdovanosim. Ką padovanosim? Dar nežinau, gal kokį džempuką, gal dar kažką. Aš savo, kad turėtų būti didelis užrašas UBR, daužto mašiną ir dar kažką. Ir mes gal su broliu.
tėtis jau nulupo visą elektrą nuo lubų, tai jau pradėsim po truputį gruntuotis, darytis, kažką ruoštis, kalnas darbų. Su namie, garaže, serga būdu mano vaikai, išleidau žmoną biškį irgi darbo reikalų pasitvarkyti, tai išbėgau trumpam į garažą, į vyrišką erdvę, atsikvėpti. Nu, tėti paduok tą, tėti atiduok tą ir panašiai, o tas pasakė tą, o tas padarė aną. Žinot, kas yra gerai? Sėdžiu ant Vespa, tarp kitko. Nupirkau per auto. Vakar tiesiog irgi galvojau, kaip čia ką padaryti su Ignu. Dabar pasiėmėm jau gražų raktus, pradėjom įsirenginėti laiko iš viso nulis. Į minusą, sakykim, varom. Galvojom, ką čia padaryti su slyva, ką čia padaryti su slyva. Įdėjom jau tą. Tai žodžiu, sėdžiu savo ramiai va, ant Vesputės ir žiūriu, kaip slyvas kaina kyla. Kyla štuką trišiam ir dar beveik 3 valandos liko. Pasėdėsiu ramiai namie. Ir parduosiu slyvą. Ir parduosiu už daugiausiai pasiūliusią kainą. Dėl kad pamatė pas mus Instagram'e story, tarp kitko jūs galite mus irgi pasiekti Instagram'e ir pamatyti pačias naujausias, pačias karščiausias naujienas ir pačius karščiausius variantus. Pamatė žmonės slyvą ir sako, kiek slyva? Kiek slyva? Aš tiek duosiu. O aš tiek galiu duoti. Neparduokit, aš daugiau galiu duoti. Tai mes tiesiog įdėjau tą, maksimaliai kas kiek pasiūlys, ta prasme, mes jau 300 šiam plus esam. Rezervą mes nustatėm, sakyti jums ar nesakyti, kiek mes nustatėm rezervą? Na gerai, pasakysiu. Gal nesakyti, ar visgi pasakyti. Iš tikrųjų, man kai iškyla klausimų, jūs man labai smarkiai pagelbėt. Prašykit komentaruose, ar kitą kartą pasakyti ar nepasakyti iš kart rezervą, kokį nustatom, kad žinotumėt, kiek statyti. Ar geriau palikti tokią nežinomybę ir kad bandytumėt laimėti. Vakar, kai dėjau aukcioną, pamačiau naujieną ir žinau, kad Ignas jau šitą naujieną net naudojosi. Autoa atsirado valstybiniai numeriai. Va, galima užeiti ir nusipirkti numeriukus. Nes šiaip su numeriukais yra toks dalykas, kad jų kainos nesuprasi. Ir jie gyveni plėšusi, pavyzdžiui, dėl lietuviško šitos vėliavėlės. 3-5 eurų jau kažkas pastatęs. Dar vieni, 300, galba kažkas su 500 rasiu. Aš auto atsakiau, galėtų dar padaryti ir vis garažo valymą, kad tenais galima būtų į aukcioną įdėti, pavyzdžiui, savo ratus, todėl kad turime ratus. Ir turime labai daug ratų ir tarp kitko dabar, kai krausysimės į garažą, norėčiau padaryti jų išpardavimą, atiduoti už belę, kiek kas duoda, nes tiesiog guli ir vietą užima ir dabar kas kart jos tasyti reikia. Daug ką galima įdėti ir aš tikrai norėčiau, pavyzdžiui, būna detalė, kažkokį tai žmogus nusiperka ir jam nereikalinga, tai kažkas galėtų tiesiog paimti ir pasiūlyti didžiausią kainą ir nupirkti. Manau, irgi visai geras variantas. Tai manau, ateityje tikrai atsiras, aš dar parašysiu jiems, sakysiu, davai, turiu ratų, duoda kas nors pinigų ir parduodu. Laukiu, kol pasibaigs slyvos aukcionas ir jeigu jūs norite padaryti taip pat kaip darau aš, tai tiesiog einate auto.lt, įdedate nemokamai savo automobilio arba valstybinių numerių skelbimą ir sėdite, laukite ir gaunate didžiausią kainą. Mes su Arinu stebėjom, kaip aukcionas pasibaigs ir aukcionas pasibaigė. Tu laimingas? Taip! Jis labai pergyvena, nes ten jo mašinytė liko, taip? Taip. Tai mes rytoj pasiimsim mašinytę ir rytoj atiduosim slyvą. Pasakyk visiems čiau ir labanakt. Labanakt, siau, siau. Viskas tėti. Nu viskas, sustenka. Visada pliusia, visada pliusia. Pasiimu dvi grubai pigiau, ne auto pliusia.